Sveiki, Delfi eteryje savaitės įvykiai. Trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Kodėl nebuvo priimtas partnerystės įstatymas? Už partnerystę! Už partnerystę! Kiek lyčių jūsų mintys generuoja? Kolegos, susitarkim, homoseksualus asmenis yra žmonės. Kas yra Romanas Pratasevičius? Kodėl dėl jo sulaikymo Lukašenka ryžosi beprotiškiausiam lėktuvo nutupdymui? Tokių įvykių nelabai yra buvę istorijai. Kokios bus pasekmės aviacijai ir Baltarusijai? Situacija po Aleksandro Lukašenkos režimo įvykdyto lėktuvo pagrobimo vis labiau kaista. ES vadovai skubiai rekomendavo visoms šalims narėms nevykdyti skrydžių virš Baltarusijos. Ar tai bus reikšmingas nuostolis Baltarusijai, o gal ją nuo beprotiškų veiksmų sulaikys tik naujos sankcijos, kurios šį kartą žada būti rimtesnės. Bet Lukašenkos rankose vis dar yra keli kozeriai – Astravo atominė elektrinė ir draugystė su Rusija. Išsamiau pasakoja Daiva Usėnaitė. Žurnalisto Romano Pratasevičiaus tėvai šimtus kartų peržiūrėjo video, kuriame Baltarusijoje sulaikytas jų sūnus sako, kad jaučiasi gerai ir bendradarbiauja su vietos pareigūnais. Romano mama mato, kad sūnaus veidas ištinęs, kad užmaskuotos smaugimo žymės ant kaklo, sumušimai ant nosies ir kaktos. Я просто прошу всё мировое сообщество, я прошу всех журналистов, пожалуйста. Пожалуйста, осветите эти события, пожалуйста, помогите, пожалуйста, давайте призовем всю общественность. Да, это один, это всего один журналист, вот, за одного человека, ну, пожалуйста, мир, ну, встаньте, помогите, я очень-очень вас прошу, потому что они его убьют. Lukašenka sukėlė tarptautinį pasipiktinimą praeitą sekmadienį pasiūsdamas naikintuvą perimti iš Atėnų į Vilnių skridusio lėktuvo, kuriame buvo žurnalistas Romanas Pratasevičius ir jo draugė Sofija Sapega. Jie abu į lėktuvą negrįžo. Kas gali būti toliau su juo? Deja, jis yra teroristų sąraše Baltarusijoje. Baltarusija egzistuoja iki šiol mirties bausme ir terorizmas, deja, tai yra viena iš straipsnių, dėl kurio gali būti ta mirties bausme paimta. Tiesos Baltarusijos kalėjime tiesiog nėra. Pernai informacinio kanalo Nechta įkūrėjus Romaną Pratasevičių ir jo bičiulis Sepana Pucila Minskas įtraukė į asmenų dalyvaujančių teroristinėje veikloje sąrašą, o patį kanalą paskelbė ekstremistiniu ir nurodė jį blokuoti. Būdamas vos 17, Romanas buvo areštuotas už vadovavimą dviems grupėms socialinėme tinkle, nukreiptoms prieš Lukašenką. Prieš 4 metus jis buvo gavęs Vaclavo Havelo vardo stipendiją. Jis skiriama nepriklausomiems žurnalistams. Pratasevičius iš Baltarusijos išvyko 2019 metais, pradėjęs dirbti Nechta kanale, vėliau jis tapo kanalo vyriausiųjų redaktoriumi. Nechta turi virš milijono prenumeratorių ir šis kanalas suvaidino svarbų vaidmenį, organizuojant Baltarusijoje protestus prieš Lukašenką. Juo sekėjams būdavo pranešami akcijų datos ir laikas. Kodėl Lukašenka išdryso pagrobti, aplamai duot komandą nusodinti lėktuvą Minske ir tokiu būdu areštuoti tą patį Romaną Pratasevičių. Mano atsakymas į tokį klausimą yra labai paprastas, todėl kad iki šiol jis nesulaukė jokių bausmių už tos veiksmus, kuriuos jisai darė nuo pat praeitų metų rugpjūčio mėnesio ar net ir anksčiau. Ir jokių bausmių iš vakarų. Tai todėl jo mąstyme atsirado supratimas, kad ir šį atvejį vakarai galbūt sureaguos, na, pabars, ten dar keletą sankcijų įves keliam pareigūnam ar keliolikai pareigūnų, bet visa tai tuo ir baigsis. Praeitą sekmadienį įvykęs priverstinis lėktuvo nutupdymas Minske pradėtas tirti net kelių šalių teisėsaugos. Ši nutikimą tirs ir Jungtinių valstijų federalinis tyrimų biuras. Turim patikintą informaciją iš kolegų iš Jungtinių Amerikos valstybių, kad savo tyrimą pradėjo federalinis tyrimų biuras. Esam apklausę visus įgulos narius, tarp jų kelis įgulos narius ir papildomai. Šiai dienai turime apklausę apie 90% viso lėktuvo keleivių ir, kaip minėjo prokuroras, tai šiuo metu, artimiausiu metu, planuojame atlikti papildomą orlaivio apžiūrą. Artimiausius dienomis po ko orlaivį galėsim perleisti vidinę įrangą.
Iš Atėnų į Vilnių skridusio lėktuvo nutupdymas Minske iškėlė daug klausimų, į kurios atsakymų jau ieško ir aviacijos ekspertai, ir ministrai, ir žurnalistai. Ar pilotas turėjo visą reikalingą informaciją? Ir čia mes matome labai aišku netitikimą. Kai Baltarusija sako, kad negalėjo susisiekti su Rainiero atstovybė, su kuria būtų galimos konsultacijos, ką daryti, kurį oro uostą skristi, Rainiero vadovas tuo tarpu sako, kad tai yra visiška netiesa ir melas. Kodėl Baltarusijos institucijos informavo pilotą apie sprogmenį pusę valandos iki gaunant oficialų grasinimą, bent jau iš tos informacijos, kur yra pasirodžiusi žiniasklaida? Labai irgi geras klausimas, į kurį reikia gauti objektyvų atsakymą. Iš to, ką mes matom, tai logikos ten labai mažai. Kur dingsta truputį logika iš tų vaizdų, filmuotų keleivių, iš nuotraukų darytų, tai keleiviai teisių kažkokių šiaip neturi. Ta prasme, tokioje situacijoje jie vis tiek bus nutupdyti piloto sprendimu artimiausią oro uostą ir jie turi būti išlaipinami ir be abejo išlaipinami, jeigu tai yra grėsmė, jeigu tai yra žinoma, kad tai galima bomba, tai be abejo kuo toliau. Ir ta rekomendacija yra nemažesnė, berods kaip 200 metrų nuo lėktuvo. Ir jau jeigu nėra galimybės juos nuvežti, kad jie stovėtų, kaip sakyt, padėjui, kad galimai, kaip sakyt, būtų mažesnė ta žala padaryta, jiems jų bagažas turi būti išgabentas į, kaip sakyti, oro uosto aviacinio saugumo patalpas, tikrinami per tuos visus introskopus ir taip toliau ir panašiai. Ir ten jau pajungiama, jeigu reikia, ir šuniukų pagalba, ir visų kitų specialių tarnybų. Ir pats lėktuvas turi būti pastatytas, kiekvienas oro uostas turi būti nusimatęs tam tikrą aikštelę, orlaivį pastatyti, kad jisai būtų kuo toliau ir padarytų kuo mažesnę žalą pastatams, kitiem lėktuvam šalia stovintiems ir taip toliau. Tai ten panašu, kad iš tų veiksmų ir kaip matėsi pro vieną langą filmuotą iš lėktuvo vidaus, kaip ten jie vangiai eina palengva visai arti to lėktuvo, nu, tai netrodė, kad jie tikrai viską daro pagal tas tarptautinės tokias praktikas, rekomendacijas. Aviacijos ekspertas Artūras Stankevičius sako, aviacijoje nėra retas reiškinys lėktuvo tupdymas dėl pranešimo apie sprogmenį, tačiau egzistuoja labai griežti ir išsamūs protokolai, kaip turi būti tikrinama tokia informacija iki tol, kol jį pasiekė pilotą. Užkliuvo jam ir tai, kad įgula buvo palikusi lėktuvą. Įgula negali palikti lėktuvo vieno, ta prasme tuščio, iki tol, kol neteis to oro uosto aviacinio saugumo tarnybą. Tada jau jie gali išeiti ir laukti kažkur tai tarnybai. Kas tuo momentu buvo daroma lėktuve, nu, sunku mums dabar spėlioti. Delfi apžvalgininkas Ramūnas Bogdanas susipažino su pilotų pokalbių išklotinėmis, kurias pateikė užsienio spauda, ir rado ten įdomių dalykų. Pati įdomiausia vieta man tose pokalbių išklotinėse. Žiūrėkit, laikas 12.45, liko visai netoli iki Lietuvos sienos. Pilotas sako, prašau išsaugoti dabartinę kryptį. Aš čia išverčiu lietuvių kalbą. Angliškai, request holding at present position. 12.45. Praeina 2 minutės, tyla, jokio pokalbio nevyksta. 12.47, pilotas sako, mayday, mayday. Keičiu kursą į Minską. O Mayday tai yra SOS atitikmuo. Kas įvyko per tas 2 minutės, ką pamatė pilotas, su kuo jis išnekėjosi ar nesišnekėjo, mes nieko apie tai nežinom, bet staiga nuo 12.5 sprendimo skristi toliau į Vilnių ir reikalavimo palikti jam tą pačią kryptį, jisai persigalvoja ir pasuka. Tai kažkas įvyko būtent, per 2 minutės. Būtent va čia ir yra tiek Lietuvos tyrėjų vienas iš esminių klausimų, tiek tarptautinio tyrimo klausimus. Ar pilotas turėjo visą reikalingą informaciją, kokią turėjo, kokios informacijos neturėjo, kokios informacijos jam nebuvo suteikta būtent. Bent jau, ką tikrai žinome ir ką galiu pasakyti, kad su oro navigacija, tai yra mūsų bendrovė, tai yra su skrydžių vadovais, kurie perima lėktuvo valdymą, kai lėktuvas patenka jau į Lietuvos oro erdvę,
kontakto iš piloto nebuvo. Su mūsų oro navigacija apie įvykį kontaktavo informuoti tik tai Baltarusijos oro navigacijos atitinkamą tarnybą. Jungtinių tautų civilinės aviacijos agentūra ketvirtadienį paskelbė tirsianti bendrovės Ryanair lėktuvo nutupdymą Baltarusijoje ir jos skridusio disidento žurnalisto areštą. Kad šis įvykis turės pasekmių aviacijai, ekspertai nebejoja. Teks keisti protokolus, įvesti naujus elgesio modelius. Skrydžių vadovas, tas centriukas, kaip sakot, yra pilotui draugas skrydžio metu. Jisai skrenda virš to šalies ir virš to šalies turi centriuką, kuris jam padeda bet kurioje situacijoje, ar ten paaukština pažeminio skrydžio lygį, ar pasako, kur geriau jam pasukti, ar kur geriau išvengti oro sąlygų ir taip toliau. Tai pilotai visą laiką tikisi, nu, jau jeigu išgirsta skrydžių vadovą savo ausinėse, nu, kad jis kažką pasakys, kas jam pagelbės. Kaip tokį dabar įvykį pakeisti ir išvengti, tokio, kaip sakyt, kitų veiksmų netikėtų iš skrydžių vadovų sunku pasakyti, bet turbūt atsiras, kaip sakyt, dar kažkiek tai tarpinių kažkokių saugos kriterijų, perpatikrinti informaciją, pasitikslinti, double checkinti ir taip toliau panašiai galbūt į tą pusę kažkaip tai bus eina. Šią savaitę įvestos ES rekomendacijos neskristi valstybėms narėms virš Baltarusijos irgi turės pasekmių. Ekspertų skaičiavimais tai keli milijonai eurų per metus, kuriuos sumokėdavo skrydžių bendrovės už teisę skristi virš Baltarusijos. Baltarusijos valstybinė oro bendrovė Belavija pirmadienį pranešė stabdantį skrydžius į Lietuvą. Paskutiniu metu pasirodžiusios sankcijos draudžiančios Baltarusijos orlaiviams naudotis ES erdvė ES oro uostam, tai tikrai labai labai skaudžiai atsilieps Baltarusijos aviacijai. Na, įsivaizduokim, Belavija yra tokia vidutinio dydžio bendrovė, turinti 29 orlaivius, tai maždaug turėtų ten reikšti apie 1000 įgulų. Ir jeigu ten arti pusė Belavijos krypčių buvo į vakarus, į Europos Sąjungą, ir jeigu jie neteks galimybės tų krypčių vykdyti, na, tai neišvengiamai reiškia lėktuvų parko mažinimą, atleidimus ir atleidimus, na, šimtais žmonių, ir tai yra, na, dideli praradimai. ES pritaikė Lukašenkos režimui jau 3 sankcijų paketus. Po lėktuvo užgrobimo Europos viršūnės grasina rimtesniems sankcijom. Mano siūlymas, kad priimtume 4-ąjį sankcijų paketą, apie kurį gan ilgai diskutuojama, ir tuomet reikia kalbėti apie naują galimų sankcijų sąrašą. Lukašenka žaidžia su Putinu ir padeda jam aneksuoti šalį. Turime siųsti signalus ir Rusijai, kad aneksija nebūtų paprasta. Reikia rasti tuos sektorius ir kompanijas, kurios teikia naudą režimui, bet nepakenks Baltarusijos gyventojams. Kaip šitie veiksmai sutampa su terorizmo ar valstybinio terorizmo apibrėžimais, nes lėktuvo nusodinimas yra tai, ką tikrai šitaip yra verta vadinti. Ir tokiu atveju reikėtų kalbėti ne tik apie sankcijas Lukašenkos režimui, bet ir apie konkretų teisinį vertinimą, tribunolus, konkrečios bausmės, taip kaip už lėktuvo nuvarimą būtų baudžiami, na, kokie nors kiti, sakykime taip, eiliniai teroristai. Mano didžiausia baimė, kad po visos istorijos, po tam tikro laiko, tiesiog visi pamirš apie Baltarusiją, o jinai bus uždaryta, žmonės paliks kaip Šiaurės Korėjoje, tik Europoje, ir visi kalbos irgi sustabdys, o mes to negalim leisti, man atrodo. Didžiojo septyneto šalis pareikalavo, kad Minskas paleistų žurnalistą Ramaną Pratasevičių, o ES užsienio politikos vadovas pagrasino griežtomis ekonominėmis sankcijomis. ES svarsto įvesti Baltarusijai sektorinės sankcijas. Lietuva gi šią savaitę priėmė sprendimą išsiųsti 2 Baltarusijos ambasados darbuotojus.
Baltarusijos tema tiesiu su dviem laidos svečiais. Tai yra Maksimas Milta, Rytų Europos studijų centro asociuotas analitikas. Sveiki, Maksimai. Sveiki. Ir Vilniaus politikos analizės instituto vyriausiasis analitikas Marius Laurinavičius. Sveiki, Mariau. Sveiki. Mariau, gal pradėkim nuo jūsų. Jeigu taip bendrai bandytume pažvelgti į tą visą situaciją, kokioje dabar yra Baltarusija ir tarptautinė bendruomenė po incidento su lėktuvu, po tos akiplėšiškos Aleksandro Lukašenkos režimo to akiplėšiško akto. Kokį jūs realiausią scenarijų matytumėte? Kokie galimi tolimesni įvykiai ir kaip viskas galėtų vystytis? Na, tai tiesą sakant, jeigu kalbant apie pačią Baltarusiją, tai nelabai kas pasikeitė, nes kai kas, aišku, atsimerkė ir pamatė, kad tas režimas iš tiesų yra teroristinis ir nusikalstamas ir visai kitaip. Bet turbūt kas norėjo matyti, matė tai ir anksčiau. Dabar dėl tolesnių pasekmių, aišku, tos pasekmės jau yra, jos ko gero bus ir dar didesnės tam režimui, bet kol jį saugos ir išlaikys Rusiją, tol šitas režimas gyvuos. Mes iš tiesų tikrai pagristai nukreipėme žvilgsnius į šitą Aleksandro Lukašenkos nusikalstamą režimą, bet mes turėtumėm tuo pačiu suprast, kad net jeigu mes kažkaip tai išspręstume problemą būtent Aleksandro Lukašenkos nusikalstamų veiksmų, mes neišspręsim problemos apskritai, kol nebus išspręsta nusikalstamo Putino režimo, kuris, tiesą sakant, mano įsitikinimu ir suplanavo būtent šitą teroro aktą, kol mes tos problemos neišspręsim, problema apskritai irgi nebus išspręsta. Gerai, tada dar šiek tiek patikslinkit, ką jūs turite omenyje, sakydamas, kad tai yra Putino suplanuotas teroro aktas suprantu, kad čia kalba apie tai, kad kaip greičiau Baltarusiją integruoti į Rusijos sudėtį. Tai reiktų suprasti, kad... Ne vien, vėlgi, čia mes turėtumėm labai aiškiai kalbėti kaip tais nusikaltimų tyrimo terminais, tai yra nusikaltimo organizatoriai ir nusikaltimo vykdytojai. Tai nusikaltimo vykdytojai šiuo atveju yra Lukašenkos režimas, tas akivaizdu, ir tai niekaip, ką aš čia sakau ir kaip aš analizuoju, niekaip nenorima jokios kalties, absoliučiai jokios kalties nuo Lukašenkos režimo, bet iš to tų visų aplinkybių, kurios yra žinomos viešai, aš tikrai darau išvadą, kad tai yra būtent Maskvoje, o ne Minske suplanuotas teroro aktas. Jo tikslas, vienas iš tikslų, taip yra dar labiau pririšti Lukašenką prie Putino ir padaryti jį apskritai, nežinau, 200% priklausoma nuo Putino, bet tai yra vienas ir netgi, sakyčiau, šalutinių tikslų. Rusija, tai yra Kremlius, šitas dabartinis nusikalstamas režimas, jis jau anksčiau pradėjo tokią eskalacijos laikotarpį, kuri tęsia šiuo būtent teroro aktu. Na, aš tai vadinu bandymu pakartoti šaltojo karo karybų krizės variantą. Rusija yra įsitikinusi, kad būtent tokios konfrontacijos vakarai neatlaikys ir taip jie laimės. Tai čia vienas iš tų, iš tos grandinės. Ta grandinė prasidėjo mažų mažiausiai pajėgų sutelkimu prie Ukrainos sienų. Tai vat štai šitas įvykis, šitas nusikalstamas aktas, teroro aktas yra tos grandinės dalis, kuri buvo suplanuota Maskvoje. Maksimai, štai išgirdot nemažai minčių. Kaip jums pačiam atrodo, nes šiaip klausant, lyg ir susidaro įspūdis, kad padėtis be išeities? Iš tikrųjų, padėtis išliks be išeities, jeigu mes nepamatysime reikšmingo atsako, kuris atgrasintų Lukašenką nuo tokių veiksmų ir apskritai priverstų šitą režimą pagaliau padaryti nors vieną žingsnį atgal, nes iki šiol tenka konstatuoti, kad tie žingsniai, tie veiksmai, kurių buvo imamasi pirmiausia iš Briuselio pusės, jos kaip tik provokuodavo Lukašenką išbandyti tas ribas, nes nebaudžiamumas
tuo mastu, kuris jis egzistuoja dabar, tapo įmanomas būtent dėka to, kad iš esmės reikšmingų poveikio priemonių nebuvo sukurta. Nei dabar, nei apskritai per visus 27 metus. Sankcijų politika Baltarusijos režimo atžvilgiu, kai mes kalbame apie Briuselio veiksmus, jį pasižymėdavo tuo, kad sankcijos buvo įvedamas dažniausiai po rinkimų ir paskui praėjus metams, dviems dažniausiai prasidėdavo prekyba, reikyba įkaitais, tai todėl tai, ką daro Lukašenka dabar, jam nėra nauja, tačiau natūralu, kad tas mastas yra visiškai kitoks. Šiuo metu kaip tik buvo dar labiau praplatintas Baltarusijoje esančių politinių kalinių sąrašas. Šiuo metu, šiai akimirkai, kai mes su jumis kalbame, Baltarusijoje yra 451 politinis kalinys. Tai yra didžiausias politinių kalinių skaičius Europos kontinente ir apskritai neregėto masto represijos, taigi natūralu, kad kol nebus sudarytas toks atsakas, kuris privers Lukašenką trauktis, tol jis naudosi šitą padėtimi ir šituo požiūriu yra labai paprasti skaičiai, kuriuos galima paminėti. Vien už laikotarpį per pirmąjį šių metų ketvirtį Baltarusijos naftos produkto eksportas, pavyzdžiui, į Nyderlandus sudarė arti 400 milijonų eurų. Vien naftos produktų, vien į Nyderlandus. Taigi, pažiūrėkime labai paprastai į tuos pajamų šaltinius, kurie remia Lukašenkos režimą. Kalbame apie trašas, kalbame apie naftos produktus, kalbame apie prekybą pačiomis įvairiausiamis prekėmis, tiek valstybės valdomų įmonių, tiek su režimo afilijuotų verslo struktūrų, beje, kurių vadovai buvo, ir tai yra nepaslaptis, paskutinėmis akimirkomis išbraukiamos iš antro ir trečio sankcijų paketo sąrašų. Taigi šiuo momentu natūralu, kad vakarų mobilizacija taip pat yra neregėta ir Baltarusija vėl grįžo į pagrindinius naujienų puslapius ir tai yra labai sveikintina, kad viso pasaulio dėmesys dabar yra sutelktas į Baltarusiją. Vargu, ar tas dėmesys ir tos papildomos sankcijos, na, jos gali išgelbėti Romaną Protasevičių, Sofiją Sapiegą ir visus kitus jūsų paminėtus 450 politinių kalinių, kuriems yra reali mirties grėsmė. Na, kalbant apie mirties grėsmę, taip, Baltarusija yra vienintelė Europos šalis, kur yra vykdoma mirties bausmė ir kasmet apie 10-12 žmonių jos sulaukia Baltarusijoje. Šiuo metu nei vienam iš politinių kalinių nėra pareikšti tokie kaltinimai, kurie suponuotų mirties bausmę. Tačiau ypatingai, aišku, šiuo požiūriu Romano atvejas yra labai jautrus, nes jis būtent todėl, kad buvo įtrauktas į ekstremistų sąrašą, iš esmės sudaro prielaidą vienai iš jam inkriminuojamų bylų perkvalifikavimo į terorizmo bylą ir Lukašenka savo prakalboje, kuri, na, matyt, buvo labiau grįsta haliucinacijomis ir neturėjo nieko bendra su realybe, kuri buvo transliuojama šią savaitę, iš tikrųjų vadino Romano teroristu, vadino jį atvirai ir lygiai taip pat Sofija Sapiega buvo Lukašenkos žodžiais kalinimą, kad jį talkino teroristui. Aš neturiu apskritai būdo, kaip galima būtų suvokti, jog 23 metų penkto kurso studentė būtų talkinusi teroristinį veiklą. Tai yra absurdiški, absoliučiai kaltinimai, nieko bendro kartoju neturintis su realybė, ypatingai tiems, kas pažinojo Sofiją, tiems, kas pažinojo Romaną. Ir todėl natūralu, kad Romanas yra didžiausiam pavojui, bet lygiai taip pat ir Sofija, kuriai dabar bent jau grėsia 15 metų kalėjimo ir praėjus tik tais 5 dienom po jos sulaikymo, po Sofijos sulaikymo, ji turėjo pirmą kartą galimybę susitikti savo advokatu. Galime tik tais vėlgi kartu įsivaizduoti, prie kokių spaudimų yra 23 metų Sofija ir 25-metis Romanas, esantis iš esmės nuolatiniame Baltarusijos silovykų spaudime. Ir mums puikiai žinoma yra, kad bent jau rugpjūtį buvo užfiksuota daugiau negu 450 atvejų kankinimų, kurie buvo pateikti jungtinėm tautom. Taigi aš nekiek neabejoju, kad šitų dviejų žmonių atžvilgių Lukašenkos režimas yra nemažiau bjaurus, nemažiau kankinantis ir taikantis smurtą prieš juos. Maksimai, jūs kalbėdamas sakėte, kad na, nelengva kova laukia ir visiškai neaiškus tos kovos rezultatas, ta pabaiga, ji visiškai neaiški, bet jūsų manimu, ar yra, na, bent kažkoks, na, nežinau, kaip čia pasakyti tiksliau, bent menkiausias būdas, ar bent kažkoks scenarijus, apie kurį būtų galima svarstyti,
ką reiktų daryti, kad būtų patrauktas Aleksandras Lukašenka, kad jo nebeliktų, sakykime, toje pozicijoje, kokioje jis yra dabar? Tuo momentu, kai mes nebematysim baltarusiškos naftos, naftos produktų Roterdamo uoste, tuo momentu prasidės pokyčiai Baltarusijos viduje. Aš šituo įsitikinęs, nes tai yra vienintelis būdas ir galime kalbėti ne apie naftos produktus, galime kalbėti apie trašas, bet geriausia kalbėti tiek apie trašas, tiek apie naftos produktus, tiek apie bet ką, ko pagrindu Lukašenkos režimas remia save. Iki šiol ta politika, kurią vykdė Europos Sąjunga, turėdama 1200 km bendro pasienį su Baltarusija, ne tik tai buvo nepakankama, o atvirkščiai tik provokuodavo Lukašenką ir skatindavo jį taikyti didesnį smurtą prieš taikius piliečius. Kol nebus imtas ryštingų veiksmų, tol mes negalėsime matyti to katalizuojančio efekto pačioje Baltarusijoje. Tiesa, ketvirtadienį po kainėtinai ilgos pertraukos, nors Baltarusija išeina į gatves kiekvieną dieną, net mažytim grupelėm, bet tai yra daroma daugiau negu 290 dienų. Tačiau vakar viename iš Minsko priemiesčių iš tikrųjų buvo pakankamai tokio jau stambaus masto eisena. Aišku, ją sunku būtų prilyginti rugpjūčiui, rugsėjui ar tai spaliui. Tačiau, kartoju, kol nebus imtasi to asimetrinio veiksmo, to veiksmo, kuris iš tikrųjų yra galingas ir tai paprasčiausia tai būtų padaryti su naftos produktų eksportu, tol nebus pokyčių Baltarusijoje, tol nebus to katalizatoriaus efekto. Čia toks, jūs kaip suprantu, norit pasakyti, savotiškas netiesioginis režimo rėmimas gaunasi, ar ne, perkant baltarusišką naftą, trašas? Be jokios abejonės, nes mes padedam Lukašenką išsilaikyti tokiu pagrindu ir šito požiūriu kalbant apie mūsų visus, kalbu apie visą Europos Sąjungą, apie visą bendryją. Nes tie asmenys, kurie šiuo metu yra įtraukti sankcijų sąrašas, tiesą pasakius, jie ir nelabai planavo keliauti Europos Sąjungoje, man atrodo, ir tuo labiau pandemijos sąlygomis. Tas poveikis tikrai yra nebent simbolinis ir retorinio lygmens poveikis, tačiau nesudarantis prielaidų tam, kad režimas nors vieną žingsnį padarytų atgal. Tol, kol nebus imtasi reikšmingų, veiksmingų ekonominių sankcijų, tol nieko nebus. Mariau, jums tas pats irgi klausimas, kaip buvo Maksimui, ir štai ką Maksimas išdėstė būtent apie tuos tokius finansinius režimo rėmėjų saitų nutraukimus, ar tai galėtų būti tas būdas, kuris padėtų atsikratyti Baltarusijai Lukašenkos? Na, iš tiesų, tai aš visiškai pritariu tam, ką sako Maksimas, tik aš galbūt šiek tiek pridurčiau. Tai pirmiausia, pridurčiau apie mus čia Lietuvoje. Pirmiausia, gal tas kontrabandos upes reikėtų pabandyti užtvenkti. Kai mes girdime, kad Lietuvos per Lietuvą važiuojant geležinkeliai, tai yra geležinkelių transportas neturi rengino aparatų jau 5 metus, kai mes girdime, kad tie kontrabandos srautai yra pasiekę tiesiog milžinišką lygį, tai kyla klausimas vis tik tai, kas už tai atsakingas ir kodėl tai vyksta. Tada kitas klausimas yra, kas atsakingas už tai, kad artimiausi režimo veikėjai, netgi kurie turėtų būti vadinami režimo piniginėmis, bent jau visai neseniai laisvai veikia iš Vilniaus ir buvo čia įrengę savo vos netokią bazę. Tai mes daugybę klausimų iš tiesų turim atsakyti savo patiems, o toliau kalbant, tai norint, kad šito grįžimo greičiau neliktų, tai reikia didinti kainą jau, kaip ir minėjau, Rusijai, tai yra Putino režimui. Nes aš dar kartą pasikartosiu, kol Putino režimas šitą nusikalstamą Lukašenkos režimą rems, kad ir kokios mūsų sankcijos būtų, jisai negrius. Jisai liks toks, koks yra. Ir priversti Putiną kuo greičiau atsisakyti. Aš esu įsitikinęs, kad Putinas tikrai atsisakys Lukašenkos bent jau kaip lyderio, tai priversti Putiną galima didinant kainą pačiam Putinui ir Putino režimui, Kremliaus visam šitam nusikalstamam režimui.
Čia turbūt dar, jeigu mes kalbėtume apie tai, kaip jūs užsiminėt apie Lietuvos, na, kabutėse indėlį irgi į tam tikrą finansavimą režimo, apie ką Maksimas šnekėjo, taip turbūt, na, ta perkeltinė, galbūt čia šiuo atveju prasme, nors pinigai vis tiek tiesiogiai gaunami, bet ir tos pačios trašos iš Baltarusijos turbūt irgi reiktų paminėti. Na, tai žinoma, čia aš tiesiog jau papildydamas to, ką Maksimas kalbėjo, aš jau nebelečiau. Nes, ne, turime į Lietuvą, Lietuva irgi perka. Tai, ne, tai, trašas, tai, tai jo, čia nėra taip, kad reiktų nutraukti naftos tiekimą į Niderlandus, bet palikti Belaruskalį trašų tiekimą per Lietuvą į visą kitą Europą. Tai čia tokio skirstimo net iš principo būti negali. Bet aš tiesiog kalbėjau apie kitus dalykus, nes pavyzdžiui kontrabanda ir cigarečių kontrabanda konkrečiai, bet apskritai ta nusikalstama jau veikla yra taip pat režimo finansinis pagrindas, kurį irgi norint, na, bent jau pagreitinti šito režimo žlugimą, reikia užkirsti. Taip pat ir tų, vėlgi Maksimas apie tai užsiminė, bet kai kurie, dar kartą kartoju, kai kurie režimo patys artimiausi žmonės Lukašenkai, netgi vadintini Lukašenkos piniginėmis, jie mažų mažiausiai visai nesineveikia iš Vilnių. O ką jūs šiek tiek daugiau, jeigu galėtumėte apie tą situaciją? Tai čia... Na, ponas Aleksinas, pavyzdžiui, ponas Aleksinas akivaizdžiai veikia iš Vilnių. Jis nesakau, kad jisai visa veikla jo yra Vilniuje, bet jisai akivaizdžiai veikia iš Vilnius, o jisai yra akivaizdžiai Lukašenkos piniginė. Gerai, Mariau, dar jums dar vienas klausimas. Kažkaip pat kilo mintis begalvojant ir ieškant tam tikrų analogijų, nežinau, ar čia galim sulyginti, gal jūs man pasakysit, ar teisingas toks palyginimas būtų, bet tarkim, Ukrainos atvejis, Ukrainos situacija, tos revoliucijos prasme lyg ir šiek tiek primena tos Baltarusijos įvykius ir bent jau tai, kad jauni žmonės bandė sakykime, ir Ukrainoje, pirmiausia, juk buvo jaunų žmonių studentų mitingas, vėliau išvirtęs į Maidaną. Baltarusija irgi tie opozicijos aktyvistai didžiąja dalimi yra jauni žmonės. Ir Ukrainai, tarkim, pavyko šiuo atveju. Kodėl Ukrainai pavyko, Baltarusijai nepavyksta? Ar čia galim analogiją kažkokią išvesti ir paieškoti priežasčių? Ne, aš kaip tik norėčiau pasiūlyti nelyginti šitų valstybių, nes jų, pirmiausia, jų padėtis tiek vidaus prasme, tiek tarptautinė arenoje visiškai skirtinga. Visos aplinkybės irgi visiškai skirtingos, na, galima surasti ir kai kurių paralelių, aišku, bet iš esmės tie lyginimai Baltarusijos su Ukraina iš tiesų vargiai ar kur nors gali vesti dėl pačių įvairiausių priežasčių, dėl vidaus struktūros, dėl Putino režimo, dėl apskritai tarptautinės padėties, dėl daugybės dalykų, tai, kas vyksta Ukrainoje arba vyko Ukrainoje ir tai, kas vyksta Baltarusijoje, tikrai labai sunkiai lygintama, bent jau mano požiūrė. Maksimai, jums būtų paskutinis klausimas. Teigiama, kad dar viena iš tokių problemų arba iš tų priežasčių, dėl ko galbūt nepavyksta sumobilizuoti visos Baltarusijos visuomenės, arba kaip jūs pats minėjote, na galbūt kažkokiam tokiam didesniam judėjimui, sakykim, suburti žmonės, tai kad nėra labai stiprių lyderių, opozicijos lyderių. Ir ponė Svetlana, ji lyg ir bando užkamšyti tas skyles, bet turbūt jos tų pastangų, vien tik jos pastangų nepakanka. Ar nemanot, kad čia yra dar viena iš tokių didesnių problemų? Aš pirmiausia, jeigu galima sureaguoti dėl kontrabandos, aš norėjau labai paantrinti gerbimam Mariui, nes vien per gegužę, šių metų gegužę, tiek kalbant apie Lietuvos pasienio ir muitininkų pranešimus, tiek apie Lenkijos muitininkų, mes matome smarkiai padidėjusią cigarečių kontrabandą. Vien Lenkijoje gegužės mėnesį buvo sulaikyta baltarusiškų cigarečių
nelegalių cigarečių, kuris buvo gabenamas nelegaliai, kurių bendra vertė siekia 10 milijonų eurų. Tai yra rekordinės sumos vien per vieną mėnesį. Lygiai taip pat, kalbant apie penktadienio pranešimą apie tai, kad Lietuvos muitinė taip pat sulaikė eilinę cigarečių kontrabandą, kurios vertė siekia biškiai daugiau negu milijoną eurų. Taigi tas nuolatinis kontrabandos eksportas tai yra labai svarbi ir reikšminga Baltarusijos režimo finansavimo vienas iš svarbių šaltinių. Ir apie tai beje Lukašenka pats ir jo režimas atvirai kalbėjo tiek ir šią savaitę. Dabar grįžtant prie lyderių ir opozicijos lyderių, kaip tik klausimas, ar tas vienas menis opozicijos toks valdymo modelis yra reikalingas Baltarusijai. Mano požiūriu ir mano patirtimi būnant Baltarusijoje ir matant būtent tą horizontali visuomenės mobilizaciją rugpjūtį ir rugsėjį, kaip tik byloja apie tai, kad kaip tik yra gerai, kad šita mobilizacija išsiskiria tuo, žmonės išeidavo į gatves ir dabar išeina ne todėl, kad Cichanouska arba Latuška arba Cepkala arba kas nors kitas liepia jiems išeiti. Nes kiekvieno Baltarusio motivacija šitame proteste yra kur kas platesnė ir išsamesnė negu vien vieno ar kito asmens nurodymas ir parodymas. Taip, veikios abejonės, kai vasaros metu ir rudenį buvo skelbiami protestų maršrutai ir kaip tos eisenos judėjo per miestą, tai buvo labai naudinga, na, pirmiausia, logistinė prasme. Bet Baltarusiai išeidavo ne todėl, kad jiems lieptavo tai daryti, jie išeidavo todėl, kad tai buvo vidinis toks šaukimas. Ir todėl Svetlanos Cichanouskos vaidmuo šiuo požiūriu yra labai svarbus būtent simbolinė prasme. Ji yra ta žmogus, kuris taip jau atsidūrė, kad buvo biuletenė, už kurią atidavė savo balsą Baltarusiai. Tačiau klausimas, ar būtent ta stipri mobilizacija yra įmanoma tik tais, jeigu tai bus kažkoks tai vienas menis opozicijos valdymas. Kaip tik atviršiai įvairovė visų tų iniciatyvų, solidarumo fondų, įvairiausių kitų organizacijų ir iniciatyvų, kurios veikia tiek viešai, tiek neviešai, tiek Telegram paskirų pagrindų, tiek kitose platformose ir sudaro tą iš tikrųjų galimybę įvairiausiams Baltarusijos visuomenės atstovams įsijungti į protestą. Ir todėl tame yra struktūrinis pokytis, tos mobilizacijos, kuri prasidėjo 2020 metų vasarą, nuo visų ankstesnių mobilizacijų, kuomet visgi protestuose 2001 metų rinkimų pasekoje 6 metų ir 10 metų dalyvavo, sakykime, vien politiškai aktyvi visuomenės dalis, bet tai nebuvo visuomeninis judėjimas, kaip kad solidarumo judėjimas Lenkijoje, kaip kad sąjūdis Lietuvoje ir tai, kas vyksta Baltarusijoje, nepaisant milžiniškų represijų masto, visgi yra būtent tas visą visuomenę apimantis mobilizacijos reiškinys, negu kad reagavimas į vienokį ar kitokį politinio lyderio nurodymus išeiti į gatves ir pareikšti savo nuomonę. Aš dėkoju Jums už pokalbį. Maksimas Milta ir Marius Laurinavičius šiandieną buvo laidoje. Dėkoju. Grįžkime į Lietuvą. Šią savaitę Seime teiktas partnerystės įstatymo projektas patyrė fiasko. Jis buvo atmestas vos kelių balsų persvarą. Ekspertai sako, nereikia daryti visuomenės apklausų ar šaukti referendumų. Reikia kiekvienai partijai savo viduje pasidaryti mažus referendumus ir galutinai suderinti poziciją partnerystės įstatymo atžvilgiu. Plačiau pasakoja Daiva Usėnaitė. Antradienio rytą prie Seimo skambėjo šūkiai. Po karštų diskusijų Seimo nariai nubalsavo. Dabar balsuojam dėl partnerystės įstatymo. Balsavo 128, už 63, prieš 58, susilaikė 7. Po pateikimo projektui nepritarta. Aš visgi tame, sakysime, balsavime arba netgi ir plojimuose po balsavimo, kai jis nepavyko, aš visgi matau daugiau tokių dėja baimės išraiškas ir tokio tam tikrą agresyvumo išraiškas. Na, aš matau tai dar tokio
sako, vyksta, nu, nenoriu taip kalbėti labai patosiškai, bet čia vyksta pokomunistinės visuomenės pabaiga, kur pokomunistinė visuomenė vis tiek yra postrauminė visuomenė, kurioje dar yra labai daug baimė. Šiandien mums pritrūko dviejų balsų. Mes grįžim su šitų projektų rudenio sesijoje. Ar nėra liūdna? Žinot, kodėl žmogaus teisės yra kelionė. Ir niekas nežadėjo, kad jinai bus lengva. Prieš partnerystės įstatymo projektą balsavo opozicinė Lietuvos regionų frakcija. Jos seniūnas Jonas Pinskus sakė, kad didelė dalis frakcijos narių rinkti vienmandatėse apygardose. Jie atstovauja rinkėjams, kurių didelė dalis nepalaiko tokio partnerystės apibrėžimo. Būtent rinkėjai iš provincijos regionų ekspertų manimų tapo motyvų kai kuriems Seimo nariams balsuoti prieš šį įstatymo projektą. Po įstatymo nepriėmimo buvo skaudu, pikta, dėl to, kad na, manęs argumentai, tų, kurie balsavo prieš, tikrai neįtikina. Pasiklysta tarp trijų pušų ir pasiklysta dėl to, kad yra baimė kitoniškumo. Partnerystės įstatymo projektu siūlyta įteisinti tiek vyro ir moters, tiek tos pačios lyties asmenų partnerystę. Projektu partnerystė siūlyta apibrėžti kaip oficialiai registruota dviejų asmenų bendro gyvenimo faktą. Aš tiesą sakant, laukiu jau 30 metų. Laukti dar, žinot, būna taip, ilgai laukius, dar palauksiu. Bet, žinot, aš noriu tų įstatymų dabar, nes mes likom viena iš tų nedaugelis šalių Europos Sąjungoje, kurie niekad nereglamentuoja dviejų tos pačios lyties asmenų gyvenimą kartu. Neutrali lyčiai forma. Kiek lyčių jūsų mintys generuoja? Man yra labai keista, kad na, šitas dalykas norima užkirsti kelią šiam įstatymui pateikimo stadijoje. Nes na, iš esmės, iš visų pusių girdime, kad na, reikia kažkaip tai užtikrinti ir na, LGBT žmonių teisės ir na, reikia kažkaip tai įforminti na, tuos jų santykius teisiškai. Bet na, tada tuo pačiu yra užkertamas kelias ir net pateikimo stadijoje, kur na, tada negali įstatymo projektas eiti į komitetus. Na, tai iš esmės tolimesnės diskusijos iš karto yra nukertamos. Ir taip, na, tiesiog problema yra nutolinama pusį metų. Tai va, tas ir yra tikriausiai labiausiai nesuprantama, dėl to yra labiausiai pikta. Balsavimas dėl partnerystės įstatymo sukėlė daug kalbų apie partijų tarpusavio santykius, apie vieningų pozicijų partijų viduje nebuvimą ir išryškino daug pavienių politikų, kurie pasirinko balsuoti pagal asmeninius įsitikinimus. Lietuvos liberalaus jaunimo atstovas Lukas Strabinskas sako nusivylęs nedarnių liberalų frakcijos balsavimu. Jis įsitikinęs, balsavę prieš, turi atsiprašyti. Negalima atsiriboti nuo savo partijos vertybių, nes tai yra na, vienas svarbiausių klausimų apskritai šioje sesijoje, kuris na, buvo keliamas žmogaus teisų temoje. Aš nelabai galėčiau pavadinti liberalų tokio žmogaus, kuris na, nepalaiko seksualinių mažumų teisų. Liberalai pasirodė irgi labai įdomi partija ta, bet mes nu, taip irgi įsivaizdavome, kad ten yra keletas sluoksnių ir liberalams reiks galvoti, kaip jie, sakysim, santykės su Laisvės partija, kas yra liberalai. 12 konservatorių frakcijos narių balsavo prieš, dar 3 susilaikė. Balsavusiųjų prieš tarpę buvo ir konservatorius Paulius Saudargas. Daug daugiau mūsų partijos narių būtent palaiko mano poziciją, aš taip manyčiau, jeigu vykdytume apklausą visų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos narių, manau, esu įsitikinęs, kad būtent mano pozicija sulauktų daugiau palaikymų. Prognozuota, kad šis įstatymo projektas gali iškelti daugumą, supriešinti konservatorius su liberalais. Sakiau ir Laisvės partijai, kad santykiai dabar mūsų yra turbūt geresni po to balsavimo negu buvo, todėl kad bendros nesėkmės turbūt suvienyje daugiau negu vien tik siekmė. Konservatorius Paulius Saudargas sako, kad lyčiai neutralios partnerystės įteisinimas atneštų konstitucijoje nenumatytą visiškai naują šeimos kūrimo pagrindą į Lietuvos teisę. Šitas įstatymas iš civilinio kodekso iš esmės yra paimta praktiškai viską, kas įstatymuose siejama su santuoka, apie 70% teksto tiesiog sutampa su dabartiniais galiojančiais įstatymais apibrėžiančiais santuoką. Kitaip tariant, lyčiai neutrali partnerystė suteiktų valstybėje viešai pripažįstamą šeimos statusą
tos pačios lyties poroms. Valstiečių partijos atstovai neslėpė savo neigiamos pozicijos partnerystės įstatymo atžvilgių ir savo simpatijų prieš porą savaičių vykusiam šeimos palaikymo maršui. Todėl visus labai nustebino valstiečio Tomilino sprendimas kalbėti už partnerystės įstatymą. Bet pirmiausia, kolegos, susitarkim, homoseksualus asmenys yra žmonės. Ir todėl gali sutapti tekstas, gali šiek tiek būti panašu į santoką, nes tai tie patys lietuviai. Man tas įdomiausia, kad pavyzdžiui prieš homoseksualius santykius labai dažnai kovoja žmonės, kurie gyvena ten trečioj, ketvirtoj santokoj, ir jie įsivaizduoja, kad vat, jie tai viskas, viskas gerai bažnyčios akise, bet o niems, vat, anie, tai yra kažkokie tai nesusipratėliai antrarūšiai. Vadinamasis krikščioniškasis konservatorių flangas neatsiūlo rengti referendumą dėl partnerystės įstatymo. Tokį siūlymą kritikuoja dabar Europos parlamente dirbantis konservatorius Andrius Kubilius. Kai bandoma referendume kelti klausimą, kuris yra svarbus, na, vienokiai ar kitokiai mažumai, ar tai būtų etninė, ar tai būtų seksualinė, ar dar kokia nors mažuma, ir šito klausimą bandoma paklausti daugumos, kuri turi, nu, visokių ten nuomonių būna, na, tai natūralu, kad tokiu atveju gali gauti atsakymą, kad tai mažumai tokių teisių nereikia suteikti. Aš kategoriškai būčiau prieš siūlymą organizuoti referendumą dėl to, kaip turi būti sprendžiama vienokios ar kitokios mažumos teisė, nes tokiu atveju labai nesunku ateiti su tokiu pasiūlymu, kad pavyzdžiui, gal reikėtų svarstyti, kad aplamai Lietuvoje tie patys LGBT žmonės neturėtų teisės gyventi. Aš hipertrofuoju, bet kas nors gali sugalvoti ir su tokiu referendumu. Andrius Kubilius siūlo partijų viduje labiau išdiskutuoti bendrą poziciją dėl partnerystės įteisinimo. Jeigu ir čia galvoti apie kažkokius tai, nu, kažkas čia paminėjo tą žodį referendumą, tai aš sakau, partijose reikia padaryti referendumus visų pirma. Partijos turi išsidiskutuoti iš tikrųjų atsakingai, pilnai, ar tikrai mes nenorim pasirūpinti tais, kurių yra mažiau ir kurių teisės taip pat yra svarbios. Ar mes tikrai esame įsitikinę, kad dauguma, kuriai nerūpi mažumos, yra teisi visada. Įstatymo projektą pristačiusi Seimo pirmininkė liberalė Čmilytė Nilsen sakė, kad šiuo įstatymu Seimo nariai parodo, jog gerbė savo piliečių teisės turėti tai, ką turi kiti. Nuo mūsų galutinio sprendimo priklausys, kaip toliau gyvens šimtai tūkstančių žmonių, dešimtis tūkstančių porų mūsų šalies piliečių. Partnerystės įstatymas turėjo apibrėžti ir nesusituokusių kartu gyvenančių asmenų santykius. Šiandieną yra šimtai tūkstančių žmonių, kurie Lietuvoje dėl vienų ar kitų priežasčių santokos pasirenka nesudaryti. Ir mes, kaip įstatymų leidėjai, neturėtume užmerkti į tai akis, turėtume matyti ir juos, ir tuos žmonės, ir suteikti jiems alternatyvą, suteikti jiems galimybę jaustis Lietuvoje saugiais, jaustis turinčiais tas pačias teises, kaip ir kiti žmonės. Klausimas tada, dėl kokių priežasčių jie nesitokia. Tai yra civilinė santoka, nebūtina bažnytinė santoka, imti gali civilinė santoka, yra tiesiog pas notarą gali sudaryti sutartį. Tai vėlgi klausimas, ko jiems dabar trūksta Lietuvos teisinė sistemoje. Ar jie tiesiog nenori įsipareigoti? Jeigu jie nenori įsipareigoti vienas kitam, tai jiems ir partnerystės tada nereikia. Ne visiems reikia santokos, nes na, santoka galbūt kartais atrodo kaip labai didelis įsipareigojimas. Na, yra didelė dalis žmonių, kurie tiesiog nenori to įsipareigojimo ir na, partnerystė būtų kelias. Taip pat na, yra dalis žmonių, kurie praeitie yra turėję santokų, kur galbūt na, yra turėję kažkokių blogų patirčių su tuo, na, tiesiog nenori tokio dalyko, jiems tiesiog na, apsidraudimui yra paprasčiau, nes na, iš tikrųjų su partnerystė yra tam tikrų saugiklių, kad pavyzdžiui dėl turto. Pirmas sykį partnerystės įstatymo projektas buvo teiktas 2017 metais. Jį teikė liberalai ir pristatė taip pat Čmilytė Nilsen. Tuomet palaikymas nesiekė 30 balsų. Pagal Seimo statutą nepritarus teikiamam projektui, pakartotinai galima jį teikti po pusės metų. Liberalai planuoja partnerystės įstatymą teikti jau rudens sesijoje.
Šiandien tiek savaitės įvykiuose, pasimatysime rytoj laidoje iš esmės. Viso geriausio.